Labas, Vaidai. Labas, Algi. Su prieškalėdiniam nuotaikom tave. Su artėjančiam tave taip pat. Sveiki visi, kurie mus prenumeruoja ir klausom įdėmiai, kas ten tokio, gal nors kas geresnio atsirado. Jo, tai žinoma, prieškalėdinės nuotaikos, prieškalėdiniai kamščiai, spūstis parduotuvėse, visi beprotiškai užkemša automobilių stovėjimo aikšteles, parkuoja savo šaranus ir kajienus per dvi vietas. Taip, taip, taip. Aš puikiai suprantu, kad aš prisidedu prie tų kamščių, važiuodamas per pietus, ar tiksliau vietoj pietų, galvodamas, kad suspėsiu tai, ką reikia, jau tai, ko anksčiau nespėjau savaitgalį ar savaitės pradžioje, dabar vat, ką reikia šviežiai tiesiog gauti. Galvodamas, kad čia aš būsiu vienas iš tų nedaugelio, aišku, kiekvienais metais tai yra naivumas šventas. Ir kai tu atvažiuoji ir suki ratus, keikiasi ir blogiau yra, kai ateini į vidų ir kažką elementaraus produkto nėra. Nes, oi, nu kažkaip, bet taip, bet kažkaip išėjo, kažkaip neatvežė, kažkaip, bet taip va gavosi. Vat nepristatė tikėjai dar kokią nors nesąmonę, nepaisant to, kad yra prieškalinis laikotarpis, vėlgi, nu, nervai nelaiko. Ir aš puikiai vėlgi suprantu, kad tai yra pirmo pasaulio problema, bet manau, kad visiems reikėtų suprasti, kad šita problema labai gali greitai tapti visuotinę, bent jau Europoje, pas mus pakankamai greitai, kai iš tikrųjų jums trūkinėti tos tiekimo grandinės, kai iš tikrųjų trūkt pradės kažkokių tai produktų ir kai iš tikrųjų vėl kainos šoks į viršų. Degalų kainos ir su tuo susijusios kainos, ten maisto, paslaugų ir taip toliau. Mes matėme tai, kai buvo per COVID-ą, matėm karo Ukrainos, tuo atviro karo pradžioje, kai tos kainos sušoko, matėme pasekmes, infliaciją taip toliau. Dabar, kodėl visą tai gali nutikti, tai per mažai, man atrodo, kalbama, jau šiek tiek yra, aišku, paliesta, tai ir pastavildose, ir kitose, ir šiek tiek apie tai yra rašyta, bet vis dėlto tai, kas darosi prie Jemeno krantų šiuo metu, vat nuo to ir priklauso, nes klasika, bet ją, man atrodo, verta kartoti, didieji pasaulio sąsauriai, nuo kurio priklauso viso pasaulio logistika, tiekimo grandinės, ar tai būtų Sundos, Malakos, sąsiauriai, ar Bosforas ir taip toliau. Šiuo atveju mes kalbame apie Babel Mandebą. Ašarų berods ašarų sąsiauris. Nežinau, kodėl, ar dėl to, kad tai ten daug laivų yra paskendę, bet šiuo atveju gali būti labai daug ašarų, tu įtomini, kas tenais dedasi. Taip, plačiai užėmus sąsiauris, kuris skiria taip Afriką nuo Azijos, arba Jemeną nuo Afrikos, Arabijos pusėsalį nuo Afrikos. Įplaukia laivai iš Indijos vandenyno, iš Adeno įlankos į Raudoną jūrą, pro ten, pro Sueco kanalą, viskas keliauja į Europą, pro kitus sąsiaurius, ir pasiekia galiausiai prekės mus. Ar tai būtų iš AliExpress, ar tai būtų kažkokie tai stambesni dalykai, ar tai būtų tie patys, na, net tiek degalai, bet nafta, naftos produktai, dujos, galų gale tos pačios, įskaitant LNG, ir visas kitas prekes, kurių mums reikia kasdien vartojame, kurių dažniausiai nesusimastome ir pradame kelti klausimus arba keiktis tik tuo metu, kai pamatome, kad kyla kainos ir artimiausiu metu visą tai gali nutikti. Kodėl? Todėl, kad taip, tas sąsiauris prieina 12% pasaulio laivybos. Kai visa tai yra žinoma, kartuota jau kelis kartus. Taip, Jemene jau 14 metų vyksta, galima sakyti, pilietinis karas. Ir ne pirmasis jo labiau, bet toks paradoksas. Šalis tai yra Iranas, kuri per savo proksį, per Jemeną, tiksliau per Jemene veikiančią grupuotę, sugeba sutrikdyti pasaulio laivybą. Ir už tai jai kol kas nieko nėra ir gali būti, kad nieko ir nebus. Kaip taip gali būti? Tai nu, čia reikia pasižiūrėti, kas visą tai daro, kodėl visą tai daro, kodėl visą tai vyksta. Mes kalbame apie Jemeną, mes kalbame apie Jemeno dalį, šiaurinę dalį, kurią faktiškai didelė dalį šiaurės valdo hučių sukilėliai. Hučių sukilėliai ten vadinamieji
nuo savo to pamokslininko įkvėpėjo Badr al-Dino Huti, tai Huti, Hučis, Hučio, todėl Hučiai vadinami, lietuvių kalbo dar sutinkama Husiai, bet aš nerandu originalaus šaltinio, kodėl jie vadinami Husiais, o ne Hučiais. Tai nutekėjo iš istorijos pamokų apie čekus, Husitų judėjimas. Ne, čia nutekėjo labiau tikėtina klasikiniu būdu, dėl to, kad rusiškai yra Husi. Okay. Copy-paste'as iš Lenino kalbos. Tai tada Husi ir Husi, Husi, Husi. Ne, aš nesigriebiu sakyti, kad vienas ar kitas vertimas yra teisingesnis, mano manimu, kadangi Hutis yra, kita vertus arabiškai yra Husi, bet tas F garsas lietuvių kalbos kaip ir nelabai egzistuoja, yra tarp S ir F. Ir toksai fifis libizavodinimas, nu mes nesakysime hufi judėjimas. Nes čia nebent jau, nežinau, antrą kalėdų dienos vakarą, tada galėsim hufi sakyti. Bet kol kas su hučiais yra tokia padėtis, kad tai yra 14 metų atvirame pilietiniame kare dalyvaujantį grupuotę. Tai yra šiitai, kitaip negu dalis Jemeno. Jie yra artimi Iranui, bet nebūtinai su Iranu susiję bent jau buvo anksčiau, tai reiškia tiesiog nuo Irano nepriklausė, Iranas irgi šiitiškas, sunitai šiitai iki šiol pykstasi, nu švelniai pasakius, pykstasi, kaip kažkada pas mus protestantai su katalikais pjovėsi, tai šitie iš katalikai ir protestantai iš to daugiau mažiau išaugo, jie neišaugo, tarpusai toliau pjausto vieni kitiem galvas. Ir, aišku, tai yra pretekstas. Tarpusme, ta minė žmonių, dažniausiai tai yra neturtingi, neraštingi, skurdžiai, bėdžiai visiški ir juos pakurstyti kažkai tai religiniai nesantakai vieni prieš kitus ir labai lengva prisidengiant savais interesais. Šiuo atveju Irano interesais, nes, kadangi sakau, hučiai iš esmės yra Irano proksi judėjimas. Kas dar apie tai svarbu, jais tvirtina iš esmės Šiaurės Jemenė, tai yra Šiaurės Jemenas kaip pirmasis Jemeno pilietinis karas buvo, nuo 62 metų realiai truko ten su pertokom įvairiom ir tarpusavio dar visokiais tarp valstybiniais karais, tai su Egiptu, Saudo Arabija iki 90 metų. Šiaurės Jemenas buvo visiškai komunistinis, palaikė Maskva, Kremlius, buvo tas Jemeno Arabų Respublika tenais. Iš ten jie iš esmės ir yra kilę, aišku, ne komunistinės, ne ideologinės idėjos, šiuo atveju tos vat, būtent šiitiško separatizmo idėjos eina. Ir su hučiais padėtis, aišku, komplikavosi. Iš pradžių, kai nukalė jų tą vadą, Badr al-Huti, tai jį nukalė tuometinis, vėlgi, nuo 90-ųjų metų praktiškai šalį valdęs Salecho režimas, nu, Salechas kaip ir prezidentas, bet realiai buvo diktatorius, nu, eilinis tų šalių hitleriečka. Ir jisai daug metų valdė, aišku, atėjo arabų pavasaris, jisai buvo iš ten išspirtas. Aš atsimenu, tuo metu dar dirbau dienraštyje ir jeigu reikėdavo, dienraštis yra ir jis suskirstytas stulpeliais. Ir vienas stulpelio eilutė paprastai būna trumposios žinutės. Nu, būdavo bent jau anksčiau. Ir tose trumposios žinutėse reikėdavo nu, kažką tai įdėti, kažką tai žinutę. Ir galėdavai kiekvieną praktiškai savaitę, bent jau kiekvieną savaitę, jeigu ne kas antrą dieną, galėdavai būti ramus, kad kažkas bus iš Jemeno. Neramumai Jemene. Arba smurtas Jemene. Ir labai trumpai ten prezidentas Alehas kažką tai tokio padarė ir priešinasi kažkokie tai sukilėliai, keli sakiniai, štai tu užpildė erdę. Tušiai. Daug kas tai nekreipė dėmesio, nes tai kažkur tai toli, mums nerūpė, neįdomu visą kitą. Alehas yra nuverčiamas, bet jisai po metų grįžta, jisai yra beje atsakingas už to hučių įkvėpėjo nužudimą, jisai su jais pjovės ir staiga jisai su jais susėda prie stalo ir jisai yra jų draugas, įkvėpėjas, jisai yra turi daug. Proletarijų visiek stranų vidinėjaitis. Jo, panašiai, nes šiaip jo, jis yra irgi iš to paties beje Šiaurės Jemeno kilės, jis priklauso zaidams, tai yra vėlgi dar šitų ten sektą atskilusi, kur ten visai kitaip masto, prieš Saudo Arabiją, prieš Vakarus, prieš Izraelį, prieš JAV, nu, žodžiu, prieš visus, ir kartais netgi būdavo prieš Iraną, bet štai staiga mano priešo priešas yra man draugas, ir Salehas yra mano draugas, o Salehas paskui save atsiveda dar dalį Jemeno kariuomenės, o Jemenas yra prifraširuotas sovietinės, iranietiškos, kiniškos, kokios tik tai nori ginkluotės technikos ir panašiai. Ir dalis karininkų eina paskui jį, prisiglaudžia prie tų pačių hučių. Ir hučiai staiga tie, kurie šiaip jau yra panašiai kaip
Talibanas blogaisiais savo laikais, tai yra su, geriausio atveju su šlepetėmis apsiavę vaikinai, radikalus, jokio išsilavinimo neturintis, daug riekintis, bet mėgstantis pašaudyti senais kiniškais, geriausio atveju arba rumuniškais kalašnikovais, turi RPG ir jie rengia pasalas prieš vyriausybinės pajėgas, jiems pavyksta, sprogimai, pasalas, bum bum, bet štai dabar mes matome, hučiai visai pasaulio laivybei grasina, būtent šitame sąsiūrė, kokiu būdu, nes jie pradeda laidyti dronus, pradeda laidyti balistinės raketas. Nu ir kažkur tai va, turėtų, kai tu žiūri tokį dalyką, nesueiti galai. Nes nuo 15 metų Saudo Arabija vykdo savo intervenciją Jemenės. Jemenės praktiškai yra suskilęs į kelias dalis. Į mažiausiai dvi, realiai į tris, nes ten yra perinama dabar vyriausybė. Tas pats prezidentas Salehas, kuris susidėjo, susimetė su hučiais, 17 metais su jais susipyko, jį nukalė, ištaškė smegenis, bet jau visą tą jo įdirbį, hučiai pasiėmė savo, pasiėmė ginkluotę, pasiėmė karininkus, tada draugais tapo labai greitai Iranas, Irano režimas, kaip žinia, šeitiškas yra remia visokus teroristus, labai gerai mes pasidarom savo proksi pajėgas, tenai galime toliau raudonoje jūrą gabenti ginkluotę paslėptą laivuose ir štai staiga hučiai tampa didelė problema, nes jie gali laidyti dronus, jie gali laidyti prieš laivinės kruizinės raketas ir balistinės raketas. Kažkokie tai driskai, kurie vėlgi negali savo batų įsigyti, tai yra tie pėstininkai, tie, kurie mes matome, kurie pasalą sėkmingai renkia ir Abramsų tankus naikina, Bredlius naikina Saudo Arabijos, aišku, tai yra iškastruoti Abramsai. Bet kuriuo atveju juos sėkmingai naikino, ten virš 180 Abramsų buvo, Saudo Arabija neteko vien Jemenį. Neteko, tai reiškia, buvo pamušti. Dažniausiai tai yra pamušti, išvesti iš rikiuotės, nu, įgulą pasileidžia, pabėga ir hučiai ateina, pamojuoja savo vėliavą, kartais supleškina, nes nieko negali su to tanku padaryti. Ir tiesiog į tą imobilizuotą tanką sunaikina vietoje, tada jau, aišku, nuotraukos, kaip yra sunaikintas Abramsas ir visiems yra Irane labai faina ir vadžiu, žiūrėkite, amerikonišką techniką dega. Tai jeigu Saudo Arabija nesugebėjo nieko padaryti prieš juos nuo 15 metų, aišku, jie ten Saudo Arabija metė savo aviaciją, 15, 16, bombardavo, išmaniosiam bombam nieko nesugebėjo iki šiol padaryti, nesugebėjo jų įveikti, iki šiol valdo dalį šalies. Ta dalis šalis yra kaip dvi Lietuvos praktiškai, tokio dydžio. Teritorija. Ir pakankamai retai apgyvendinta, buvo laikinai užėmė sostinę Saną, jis yra milžiniškas milijoninis miestas ir ta Kremliaus įtaka ir Irano įtaka, Kremliaus įtaka netiesiogiai per Iraną dažniausiai, nes Kremlius stengiasi vaidinti tą tokį tarpininko vaidmenį, mes žinome, ką tai reiškia, kai Rusija vando tarpininko vaidmenį vaidinti, nieko ten tarpininkavimo nėra dažniausiai, tai yra tiesiog vienos pusės palaikymas, stengiant tuo prisidengiant arba ginkluotę per tą tarpininkų šiuo atveju per Iraną, tiekime, pavyzdžiui, prieš tankinės raketos Kornet, kuriomis vėlgi tie patys Bredliai buvo naikinami. Ir su hučiais galiausiai susiklos situacija, kad mes dabar turime didelę problemą nuo spalio 7-osios, nuo Hamas teroristinių išpūlių Izraelyje ir Izraelio automatinio atsako prieš Hamas ir šiek tiek prieš Hezbollah buvo veiksmų, hučiai sugalvoja, čia yra mūsų šansas, iš tikrųjų gal ne jie sugalvoja, čia Iranas sugalvoja, vėlgi svetimomis rankomis pažaisti, jie pradeda laidyti balistinės raketas ir dronus prieš pirmiausiai, vėlgi oficialiai sakoma, prieš laivus, kurie yra siejami vienaip taip su Izraelio, ar su Izraelio vėliava, ar tam priklausom bendrovėms, nesvarbu, ar tai yra Maerskas, ar tai yra Maritime Shipping Company, ar tai yra kita, visi, aišku, visas tas kompanijas valdo žydai, nu kaip kitaip, nu, Irano teigimu arba šitų jo labiau hučių teigimu. Ir visus mes šituos laivus pradėsime stabdyti, grobti, naikinti. Matėme, buvo sraigtasparnio reidas, kai iš Jemino pakilo sraigtasparnis, nusileido ant savo hučių tuos desantininkus ir jie užgrobė vieną iš laivų. Buvo atveju, kai jie naudojasi Irano įdiegta mobiliojo ryšio apskritai bokštų tą sistemą, nu, kur leidžia palaikyti pakrantėje mobilų ryšį, bet iš tikrųjų tai jisai padeda susekti daug geriau koordinates tų laivų, kurie plaukia Raudonąją jūroje, nes Raudonąją jūrą per sąsiaurį plaukia į Adeno įlanką, ten dažniausiai nutinka visi šitie apšaudimai, ypač Raudonosios jūros dalyje. Nėra ten labai daug pločio, didelis laivybos srautas, 12 pas
procentų pasaulio laivybos rauto, milžiniški tankeriai, kurie gabenam vėlgi naftą, krovinius, konteinerius ir taip toliau. Taip staigiai manevruoti nėra ten tokių labai jau galimybių. Ir ypač tu, kaip būdamas laivo kapitonas, ar jau perdadai tą žinutę savo bendrovėj, žiūrėkit, tokia situacija, jum prie jūsų prisertina valtelę ir jie perdada žinutę, kad jeigu jūs nesustosite, nesumažinate greičio, mes jūs apšaudim. Ok, jie sustoja, telefonu, aišku, šitie žmonės iš laivo skambina, telefono signalas susiekiamas, laivas praktiškai dreifuoja, į dreifuojantį laivą tu gali smogti jau balistinę raketą, kas yra pakankamai unikalu, ne prieš laivinio balistinę raketą. Yeah. Ne visuomet, aišku, pataikysi, bet jau yra atveju, kai buvo pataikyta. Arba jo labiau su šitais FPV dronais, kuriais pataikoma, nes nuotolis iš pakrantės pakankamai yra nedidelis, kad tu galėtum su dronais pasiekti ar jo labiau su, na, šachidų atikmenimis, tie, kurie Ukrainoje skraidžioje ir į Kievą pataikydavo. Tai tokia situacija, kai susiklosto, aišku, visos didžiosios tos bendrovės krovinių gabenimo, vėl gabena naftą, krovinius, taip toliau, jos sako, nope, mes daugiau per šitą neplauksime, laivai apsisuka ir plaukia per geros vilties kyšulį, kas yra 12 mažiausiai geriausių atvejų, o dabar yra jau žiema, tai audrų sezono, gali pridėti ir 2 savaitės papildomas kelionės. 12-14 dienų. Taip, 12-14 dienų norint pasiekti tašką, jeigu tas taškas yra tarkime Europoje, bet tai vėlgi, jei tu jau įplaukiai į Raudonoje jūrą, tai ką tu turi daryti, tu turi apsisukti pirmiausia su tuo laivu, plaukti atgal per sąsiaurį Sueco, vėl mokėti 10 000 dolerių, jeigu ne 100 000 dolerių, nes kainos auga. Tada tavo krovinių automatiškai kelionės kaina išauga, rizika auga, draudimas ar draudimas, jeigu tu nori, tarkime, rizikuoti, esi bendrovė arba laivas ir nusprendi, ne, plauksim per tą sąsiaurį, gal kaip nors pavyks, nes čia yra aplinkui karo laivų, o karo laivų yra dėl to, kad yra vakarų koalicija, dabar jau suformuota, bet ir apskritai tenai plaukė daug vakarų šalių karo laivų, o Odeno įlankoje, kaip žinia, vėlgi prieš 14 metų pasirodė ta Somalio piratų grėsmė, tai šitie irgi panašiai jau čia elgiasi kaip Somalio piratai, tik tai, kad, nu, vėlgi, jie turi ne tik tai kelias valteles, kur ginkluotės automatais ir užims tuos laivus. Ne, turi vat, būtent balistinės raketas. Tai yra biskutukas skirtumas nemenkas, palyginus tai Somalio piratais, kuriuos pavykdavo vakarų šalių, ne tik tai vakarų šalių, ten ir Japonija, Pietų Korėja, Indonezija, Australija siuntė, Rusija tą patį siuntė karo laivus prieš Somalio piratus. Dabargi ir Kinija, beje, dabargi tų laivų yra ir iš Europos šalių, ir iš kitų šalių, bet ne visi nori jungtis tą koaliciją, arba bent jau oficialiai kol kas, jinai dabar tik tai lipdoma formuojama naujai, nes yra kelios tie keli task force jungtiniai, kurie veikia prie Adeno įlankos, arba tenai netgi Persijos įlankoje veikia, Hormūzo sąsiaurį, kur ten irgi reikia saugoti tankerius nuo Irano, irgi yra reikalų. Ir tu turi problemą pirmą, kad šventas laivybos pasaulinis principas, tai yra atviros jūros teisė, navigation freedom, freedom of navigation tiksliau, jis yra pažeidžiamas, jam sukelta grėsmė, nes tu kaip laivybos bendrovė nenori rizikuoti savo kroviu, nes kas bus, jeigu jį pataikys balistinė raketa? Kas kompensuos nuostolius? Tu kompensuosi nevelnio, tu geriau plauksi tą 12-14 dienų papildomai ir tu tuos nuostolius nurašysi ant tų, kam tu pristatai krovinius. Aišku, viskas vėluos, aišku, susidarys spūstis kamščiai, vat kaip vat pradėjo nuo kamščio, ne, susidarys tos spūstis, viskas dar labiau užsitems, dar labiau išbrangs, ir tas, kas tas dar labiau, tai šiuo atveju yra per Sueco kanalą Europą pasiekė 30% aviacinių degalų, panašiai yra su dizeliu. Jeigu tu staiga dabar visus laivus nukreipinėjai pro kitur, tu po kelių savaičių ar po kelių mėnesių, tu kaip statistinis europietis, pajusi vat, būtent to pasekmes. Tau reikės tiesiog papildomai mokėti ne tik tai už kūrą, bet ir už paslaugas, nuo ko priklauso, vėlgi, nuo kūro kaino priklauso paslaugų kaina, maisto kainos, taip toliau ir panašiai. Ir vėl mes turėsime naują krizės, tarkime, bangą, kurią mes matėme karo pradžioje, Ukrainos karo pradžioje, tuo atvira, ar su COVID-u, kai buvo sutrūkinėjusios grandinės. Tai tų problemų mes matome daug ir kaip jas spręsti. Nu, tai aš paminėjau tą 14
Dabar jau yra 19, bet gali būti ir daugiau šalių koalicija, tai aišku, Jungtinės valstijos pirmiausia, kelios Europos valstybės, va tai, kam reikalingi yra laivynai, ypač tie vadinamieji Blue Water Navy, tai kurie gali po visą pasaulį. Nebūtinai, tu turi turėti Blue Water Navy, kuris gali, laivas tavo gali su aprūpinimu į kitą pasaulio tašką nuplaukti ir grįžti be kažkur didesnių problemų, bet tu gali pasiūsti, tarkime, fregatą, arba nu, korvetę jau sunkiai, bet tu gali pasiūsti keletą naikintojų, arba vieną naikintoją, aprūpinimo laivą, ir tu gali operuoti toje erdvėje ir vykdyti savo kažką tai misiją. Ta misija, vėlgi čia yra didelis klausimas, tuoj prie to prieisime, bet ne visos šalys yra pajėgos tą daryti, bet tos, kurios pajėgos, vat jos dabar gali atsakyti, štai kodėl mes turime tos laivus, štai kodėl mums reikia iki šiol karinių jūrų laivyno, mes kaip Niderlandai galime atsisakyti tankų, paskui mes galime sakyti, kad tai yra klaida, nes jie 11 metais atsisakė tankų, paskui kažkaip su vokiečiais turi tą tankų dalinį kartu bendrai, bet tai yra iš esmės vokiečių, ne Olandų, bet jie negali atsakyti savo karo laivų. Kodėl? Todėl, kad Niderlandai istoriškai yra, ne tik tai istoriškai laivybos šalis, kuri po visą pasaulį plaukė ir jos laivynas triuškino ir Britus ir visus kitus, kai reikėjo, bet tai buvo labai seniai ir aišku po antro pasaulinio karo padėtis gerokai pasikeitė, Olandai prarado savo įtaką Indonezijoje. Anglų jūriniai kalboje, jų tam taip. Parlance yra daug Olandų kilmės žodžių. Jo labiau tai. Natūralu. Ir jie iki šiol turi tuos karo laivus pakankamai reikšmingus didelius, su kuriais gali užtikrinti būtent šitų strateginių sąsiaurių saugumą ir tai iš esmės ir daro. Bet tai iš esmės daro ir kitos šalis, kurios turi karo laivynus, kurio atrodo reikėtų jiem tik tai savo pakrantės ginti, tarkime, kokia Pietų Korėja ir Japonija. Nu, tai belenkiek jie turi problemų ir su Kinija, ir su Šiaurės Korėja, bet jie savo laivus siunčia būtent prie Jemeno krantų, nes pro ten eina ir jų kroviniai, jų laivai, ir jie yra suinteresuoti, kad jie tenai laisvai praeitų. Nu, aišku, yra amerikiečiai, kurie laisvai gali savo vieną laivynų tenais, kuris yra Persijos įlankoje, taip pat Džibutėje, aišku, yra laivų, ir prancūzai turi savo laivų, ir kinai turi abie Džibutėje savo laivų, bet jie nevelinės dalino, jokia pagalba, jau pagarsė, kad jie turi savo laivus, turi savo netgi bazės pastatytas tenais, bet jie nevelinio nieko nepristatė, jie tik tai stebi. Tai, nu, aišku, tas stebėjimas jiem yra strategiškai tam tikras naudingas, čia yra jų toks pasirinkimas, bet čia irgi tas dalykas, jeigu kažkas tai įvyktų, mes dažnai sakome, jeigu kažkas įvyktų kitoje pasaulio pusėje, nu, tai tarkime Ramusis vandenynas, JAF ir Kinija, kaktomuša, ar ne? Arba dažniausiai mes įsivaizduojame tašką, kuris labiausiai nukentės, tai bus Taivanas. Nebūtinai, tai gali būti Sundos Malakos sąsiauriai, kurie gali tapti karo zonas, ten, tarkime, amerikiečių sąjungininkai arba tie, kurie neapsisprendė vienai kitaip turės kažką tai daryti. Ir jeigu tie sąsiauriai uždarimų, va čia yra pasaulio prekybai, tada yra visiškas ragas. Nes iš ten, jeigu nepasiekia mūsų, tai mes jau ten nieko nepadarysime, mes tai turime ne Europą, tenai savo pajėgumų negalėsime nusiųsti. Amerikiečiai bus be to, kad užsiėmė kinais, taip pat jiems sunku yra, apskritai sunku yra sąsiaurių apsaugą užtikrinti, kai vyksta karo veiksmai. Šiuo atveju prie Jemeno, nu, galima sakyti, nepaskelbti karo veiksmai, nes hučiai yra, kaip ir amerikiečių paskelbti teroristinė organizacija, tai jiem yra, nu, vėlgi kitokios kovos taisyklės, bet neaišku, kokios kovos taisyklės, ir čia mes prieiname prie to, ką daryti. Ką daryti su hučių sukilėliais, kurie šaudo balistinės raketas. Atrodo, sprendimas labai paprastas. Nu, tai reikia subombinti juos visus. Seek and destroy. Kibini fini, turint tiek laivų, mažų mažiausiai, ką galima padaryti, tai suformuoti konvojus. Konvojuose plaukia karo laivai, kurie gali numušti ir jie tai daro. Pastaruoju metu tokiu atveju yra daug, jau 40 šitų iranietiškų, atsiprašau, hučių dronų yra sunaikinta. Taip pat ir balistinė raketa viena kita yra sunaikinta. Iš Izraelio buvo paleista arų prieš raketinės gynybos aktyvuotą sistemą ir numušė vieną iš raketų. Prancūzai paleido vieną iš raketų, britai paleido keletą raketų ir sunaikino dronų. Iš laivų? Iš laivų, taip. Tai yra prieš raketiniai iš esmės pajėgumai, su kuriais tu gali naikinti va tokius taikinius. Čia šiaip svarbi vieta, aš kiek žinau, ne vienas nepralindo pro skėtį vakarietiškų. Viskas yra puiku, nepralindo pro skėtį, bet aš tai sakyčiau taip, nepralindo proskėti, kai krapnoja lietus. Čia buvo krapnojimas. Ir čia gali būti apskritai yra bandymas. Vienas dalykas, į ką daugelis sakyti apie dėmesį, žiūrėkit, yra 40 000
skraidančio urinietiško drono kainą ir tuo metu tu jį pataikai kelis milijonus eurų, dolerių, svarų, whatever, kainuojančią raketą. Ar tai būtų ta Sea Viper Aster 30 raketa, ar tai būtų kita raketa, bet tu vienas dalykas išeikvoji tų raketų resursų, tas dalykas negali taip palyginti vat, kainos tokių skirtumų, nes nu, tiesiog neadekvatu. Jie gali šaudyti 40 tūkstančių kainuojančius dronus pastoviai, o tu ar gali pastoviai šaudyti raketą. Jeigu ten skanda, sorry, kad peraugo tokie kaip taip. Šachedai, ar dar prastesni, tai tu aktyvuoji savo goalkeeperį. Tai čia jau paskutinė, tai čia va būtent, čia yra tas dalykas, nes vienas dalykas nebūtinai tave skrenda į tankerį. Ir tu negali leisti, tai goalkeeperis, ar tai būtų netgi tas pats 127 mm, nu, 5 colių pabūklas, kuriuo tu teoriškai irgi gali naikinti tuos šahedus ar nu, lėtus dronus, bet mes negalbame dabar apie balistinės raketas, kurias jau ten reikia jau dideliame aukštėje naikinti. Tu vienas dalykas negali rizikuoti, kad tu paskutinę goalkeeperį pasilieka. Nu, čia futbolas tada elementarus. Kam tau gynėjai, jeigu tu turi vartininką, ar ne? Nu, tai tu vartininką turi tam, kad jau tada ištrauktų į tave skrienti, į vartus skrienti kamulį. Gal paaiškinkime, kad goalkeeperio šiuo atveju yra Gatlingo 20-25. Gatlingas 20-30 mm, nu, ja, 20-25 mm gal vis dėlto Gatlingas, suporintas šešiavamzdis greitai šaudis pabūklas, kuris ten kelių kilometrų spindulių teoriškai, kadangi yra dar valdomas ir sunaikina tuos atskrinančius taikinius. Gerai, kai yra matymo linija arba toje aptikimo, tiksliau nematymo, aptikimo linija yra tas karo laivas su goalkeeperiu ir kuris paskutinę akimirką pamato, aptinka tą taikinį ir jis sugeba jį sunaikinti. Dažniausiai stengiamasi nerizikuoti ir iš didesnio nuotolio pataikai į tą taikinį, nes tu negali rizikuoti, nežinai, kur tas dronas, jisai jo vektorius yra galbūt vienas, bet jisai gali užprogramuotas skristi į kitą taikinį, galbūt jisai tave atvaro, galbūt jisai tą tankerį. Ta žala, kuri bus padaryta, jeigu jisai pataikys, o tu būsi nepanaudojęs tos brangiau gerokai 40 kartų kainuojančios raketos, gali pranokti tos raketos kainą, bent jau minimum. Nes ta žala gali apakinti tave, gali nužudyti žmonės, gali pramušti skylę laive, gali sukelti gaisrą, gali detonuoti visą laivą, jeigu kažkur tai pataiko, ne ten, kur tu norėtum, kad pataikytų. Tada turėsi labai labai didelių problemų, tada visi klausimo, tai kodėl tu nepanaudoji tuo metu raketų, nes tu taupiai raketas, nesąmonė. Tai niekas nenori taip elgtis, visi naudoja, kas gali tas raketas, kol gali, bet tai yra tarpinis sprendimas. Tarpinis sprendimas, kai tu yra ir tie patys konvojai. Nes jeigu tu į konvojų sudedi laivus, tai iš esmės tu gatvėje daugelis mes matė tą vaizdą. Yra darželinukai su lėmenimis, jie eina vorele, čiukučiukučiuk, kaip ančiukai, ir visi eina lėtai, mokytoja viena iš priekio, mokytoja viena iš galo, ir visa ta grandinėlė eina labai lėtai, ir jeigu tokių daug grandinėlių sustatysi, tai tos grandinėlės galiausiai vėl suformuos tą patį kamštį, joms reikės laukti, o kamštis nuostoliai, kamštis yra didelis taikinys, tom pačiom balistiniam raketom, ir tu visų šitų atskrendančių raketų gali galbūt nesugaudyti, nes konvojus yra, vėlgi, tas pats konvojus irgi yra didelis riebus taikinys, susigrūdęs, ir galbūt ne visi norės tą konvojų lysti, šiuo metu niekas nenori į konvojus lysti, visi plaukia, kol nėra to realaus sprendimo, nes yra suformuota koalicija, bet nėra nu, kol kas realios koalicijos misijos, užduočių, tikslų, ką mes su tuo norime daryti, ar gynybinė, ar tai yra konvojų, ar tai yra kažkokia tai kordoną mes suformuojame, pro kurį galės nebūtinai konvojais, bet toliau kaip dabar plaukė palei Egipto vandenis labiau plaukyti, ar Egiptas tenai dalyvaus, nes Egiptas turėtų būti suinteresuotas, kaip ir turėtų dalyvauti, kaip ir berods ir buvo, man atrodo, bent jau neoficialiai tikrai buvo, ir Egiptas ir Romanas karo laivai turėtų jų dalyvauti. Iš toje misiją, bet ne visi Europos laivai vienas dalykas, tiksliau,